Labą dieną. Visų pirma, noriu pasidžiaugti ir padėkoti kiekvienam ir kiekvienai atėjusiai. Labai smagu, buvau tikra, kad jūsų bus tiek daug. Ir šiandien turim tikrai unikalią progą susitikti, pabūti, padiskutuoti. Na ir leiskit jūs pasveikinti, patekus į tikrai labai kitokios, labai ypatingos knygos pristatymą. Šiandien mes kalbam apie knygą, kurioje yra 15 unikalių autistiškų biografijų, kurios yra apie tai, kai žmonės pasakoja, ką reiškia būti kitokiu, ką reiškia gyventi visuomenėje, kurioje galbūt ne visada esi suprastas, ne visada esi priimtas ir ne visada galbūt lengva surasti savo patogią vietą. Man kaip antropologijai, skaitant visas šitas 15 istorijų, autistiškų istorijų, žinoma, kiekviena iš jų yra savotiška ir kiekviena paliečia skirtingai, kiekviena rezonuoja kitaip, bet lygiai tuo pačiu metu man tai yra ir didelis ir platus bendras kultūrinių ir socialinių prasmių laukas, kas reiškia, kad šitame lauke mes labai greitai ir labai ryškiai galim pamatyti, ką iš tiesų reiškia gyventi mūsų visuomenėje, kokia yra mūsų visuomenė, kokia yra mūsų kultūra ir kaip mes būdami tame kontekste tampame tuo, kas esame. Kitas unikalus dalykas, kuris padaro ypatingą šitą knygą, yra tai, kad aš visus kviečiu į šią knygą žiūrėti kaip į tam tikrą balso suteikimą žmonėms, kurie iki šiol iš tiesų ilgą laiką jo neturėjo. Mes kalbam apie žmonės, suaugusius žmonės, kurie autizmo diagnozės gavo arti 30 ar net 40. Lygiai taip pat šita knyga ypatinga tuo, kad net ir iliustracijos yra sukurtos autistiškos menininkės, profesionalios iliustratorės Tatjanos Pleskevičienės ir man atrodo, kad tai taip pat knygą daro truputėlį tvirtesnė, svaresnė ir sunkiasvorėje kategorijoje jinai tikrai užima rimtą vietą. Dar vienas dalykas, kuris yra labai unikalus šitoje knygoje, tai yra tai, kad antra knygos dalis yra kurioje yra pateikiamos ekspertų dirbančių autizmo srityje, tokios plačios ir gilios įžvalgos. Iš esmės, aš visas tas įžvalgas matau kaip vieną didelę refleksiją, kuri yra, tarsi toks didelis apmąstymas apie visas tas 15 istorijų. Ir tai, kad mes į šitą reiškinį žiūrim iš tiek skirtingų perspektyvų, iš tiek skirtingų mokslinių laukų, greičiausiai irgi mums sako apie tai, kad tai yra labai nevienareikšmiškas reiškinys ir kad mes iš tiesų ne visada galbūt esame pajėgus iki galo pažinti šiuos reiškinius ir procesus, ir kad tai sritis, kuri iš ties ne visada lengvai pasiduoda iki galo supratimui. Dar vienas svarbus dalykas, kuriuo norėčiau pasidžiaugti, tai yra tai, kad norisi pasakyti, jog tai nėra dar viena knyga, tai nėra dar viena verstinė knyga, tai nėra dar viena projektinė knyga, bet tai yra knyga, kuri iš tiesų yra gimusi iš labai nuoširdžios idėjos, labai nuėjusi ilgą ir savo unikalų raidos kelią, brandos kelią ir aš manau, kad mes apie visus šituos dalykus pabandysim padiskutuoti ir bent jau pirštų galiukais perbėgti per, bent jau kelis esminius dalykus. Ir aišku, ne tik tai, ką jau paminėjau. Kas toliau? Toliau, turbūt, kaip ir reikalauja kiekvieno renginio etiketas, turėčiau pristatyti mūsų diskusijos dalyvius ir iš ties aš manau, kad esu įsitikinusi, kad šitų žmonių pristatinėti šitai auditorijai nereikia, bet vis tik, ar ne, šiandien mes turime ant scenos Lietuvos psichiatrų asociacijos prezidentę daktarę Ramunę Mazaliauskienę, turime Vilniaus universiteto profesorių Dainių Pūrą, psichologę, muzikos terapeutę, žmogų dirbantį kiekvieną dieną betarpiškai su autistiškais žmonėmis ir jų artimaisiais, o taip pat ir bendra sudarytoja knygos Jurgita Žalgirytė-Skurdenienė. Ir greičiausiai savo vis tik leisiu pasakyti, kad turim Barborą Swiss, kurios dėka mes visi čia ir esam susirinkę. Ir taip, Barbora yra Draugiški autizmo asociacijos steigėja ir ne tik bendra sudarytoja knygos, bet ir
turbūt pagrindinė apskritai knygos idėjos inspiratorė. Na ir aš, Daiva Bartušienė, Vytauto didžiojo universiteto dėstytoja, antropologė, medicinos antropologė, visą savo dabartinį akademinį gyvenimą susiejusi su nauja akademinė meilė, tai yra neuroįvairovė ir autizmo antropologija. Gerai, o dabar aš ir nedelsdama pradėsiu, ar ne? Turiu keletą klausimų ir noriu pradėti turbūt nuo to, ką jau truputėlį ir paliečiau savo intro. Tai pirmas klausimas turbūt būtų, kaip ir dėrėtų pradėti nuo knygos sudarytojų, tai yra Jurgitos ir Barboros. Nežinau, pasirinkite, kuri norit atsakyti, kuri jaučiat, kad jau galit ir pasiruošusios. Bet mano pirmasis klausimas jums yra apie tai, kaip jums atrodo šita knyga, ar ne, mes jau, ir aš jau ją pristačiau kaip labai unikalią, bet jinai turi savitą, ar ne, kiekviena knyga turi savitą raidos kelią. Ar galėtume trumpai papasakoti, koks vis tik buvo tas kelias nuo vizijos iki to rezultato, kurį turim šiandien, kurį galim visais būdais liesti, uostyti ir visaip kitaip patirti. Ir kitas mano klausimas su tuo susijęs yra, ar buvo lengva ir kaip pavyko prikalbinti žmonės įsivelti į šitą avantiūrą. Tai sveiki visi, ačiū irgi, kad susirinkot, ir dar didesnį ačiū norėčiau pasakyti tiem žmonėm, kurių čia nėra, bet dėl kurių istorijų mes čia visi esame, ir jūs, ir mes. Ir kaip Daiva minėjo apie nueitą kelią, tai iš tikrųjų knyga ir prasidėjo nuo nueito kelio, nes mes su Barbora gyvenam šalia, toj pačioj gatvėj, ir eidavom rytais apsukti ratuką, kaip sakoma, aplink senamiestį. Ir sukdamas tą ratuką kalbėdavom apie vaikus autistiškus, apie šeimas, apie darbą. Ir aš jau buvau tuo metu šiek tiek pradėjęs dirbti su suaugusiais autistiškais, ir jų istorijos buvo tokios unikalios, ir aš galvoju, nes turi kažkas išgirs. Ir kad apie vaikus yra nemažai kalbama, jau apie autizmą nemažai kalbama, bet apie suaugusius ta tema buvo tokia, nebuvo jas daug. Ir aš įkalbinėjau Barborą ilgai, kad rašom knygą, nes reikia tam istorijom pasidalinti. Barbora sakė, ne. Ir teko pavaikščioti nemažai, kol Barbora sutiko. Ir tada prasidėjo viskas. Barbora papasakos, kaip jis sekėsi įkalbėti žmonės pasidalinti tom istorijom, bet aš dar noriu pasakyti, kad labai džiaugiuosi, kad tada, kai mes su Barbora Facebook'e postinam žinutę, kad yra knyga, mes laukiam tiek dėmesio iš spaudos, iš įvairių žmonių, ir aš labai tikiuosi, kad tas antras žingsnis, pirmas jau man išsipildė su kaupu, nes tikrai tiek dėmesio ir tiek dabar apie tai kalbam, ir mes dar kalbėsim ir turėsim progų kalbėti, bet kad tas antras žingsnis bus tada, kai mūsų vietoj sėdėsim ne mes, o sėdės tie žmonės, kurie galės jau patys apie save pasakoti, nebijodami pasakyti savo vardo ir nebijodami pasidalinti savo istoriją. Tai Barbora, papasako, kaip tu sekėsi kalbėtis. Na, iš tikrųjų, prieš 3 metus įkūriau suaugusių autistiškų asmenų bendruomenę, pasivadino Mes Spektre, kuri dabar vienė virš 300 žmonių, tiek gyvenančių Lietuvoje, tiek lietuvių gyvenančių užsienyje. Ir matydama tą bendruomenę, mes darom ir gyvus susitikimus, ar ne, ir draugaujam. Ir aš mačiau tos žmonės, kuriuos labai myliu ir kurie man labai įdomus. Ir man buvo labai smagu su jais bendrauti, ir kažkaip pasirodė, kad ir despiriaus aš tą knygą parašydama, visada atrodo, kad pasaulyje tiek daug knygų parašyta, kad nėra kas jas skaito turbūt jau. Tai tikrai turėjau savį įtikinti, ir aš kaip pagalvojau, kad reikia tiem žmonėms suteikti balsą, reikia jam, kad jų tos istorijos būtų išgirstos, ir kad vėliau visuomenė nustotų, sakyti, kad mes visi truputį autistiški, arba kad čia yra kažkokios išsigalvojimas tos diagnozės, kad čia žmonės nori kažką sau visi būtinai būti unikalūs kažkokiais būdais, ar ne, ir panašiai, kad iš tikrųjų pamatytų tos nematomus iššūkius. Dabar dėl to ar buvo sunku prikalbinti, tai ne. Dėl to, kad tai buvo jau bendruomenė, tai buvo jau žmonės, kurių pasitikėjimą aš buvau
užsitarnavus, ar ne, ir ko gero visame knygos procese mus lydėjo tas pagrindinis kriterijus, kad mes ataskaitingi už šitą knygą esam tiem žmonėm pirmiausia, ar ne? Tai reiškia, kad mes visas istorijas, visos jų tarpinius redakcinius variantus derinom iki galo, gavom sutikimus, taisėm, braukiam. Ta prasme, šiuo atveju mes esam kaip tarpininkas, ar ne, kad jūs galėtumėt tai skaityti ir tai yra be galo mums svarbu. Ir tada dar tiesiog pratęsiant, koks jūsų kaip knygos sudarytojų būtų tas didžiausias noras, troškimas ar svajonė, kas norėtumėt, kad perskaitytų šitą knygą, koks žmogus galbūt ją perskaitytų ir tada sakytumėt, taip, viskas, aš tą padariau. Aš jau minėjau, kad aš labiausiai norėčiau, kad vieną dieną paskambintų, nesakydami, gal galite interviu, bet paskambintų ir sakytų, ateikite į ministeriją, pasikalbam. Kad tai būtų tie žmonės, kurie gali kažką padaryti, ne tik kalbėti apie tai, bet realiai kažkaip tai pradėti judinti pagalbos klausimą, supratimo klausimą. Mes jau su Barbora darysim, kiek galime, ar ne, ir su to švietimo, bet kad pasikviestų iš tenai. Tai labai tikiuosi, kad tai bus. Aš tai labai norėčiau, žinot, vienas iš tokių priežasčių buvo, kad dauguma žmonių, kurie gauna diagnozę vyresnėme amžiuje, tam pavyzdžiui, 25-30 ten ir daugiau metų, jie dažnai apie tą diagnozę turi paaiškinti visiems aplinkiniam. Tai yra draugam, kolegom, vadovam, netgi artimiesiam, šeimos artimiausiam žmonėm ir jie nežino, kaip tai padaryti. Ir sako, aš bijau, kad aš pasakysiu ir mano tas žmogus nueis googlinti, prisigūglins tenai baisiausių dalykų apie autizmą ir visiškai nesupras to autizmo, kurį turiu aš. Tai yra viena dalis. Tai aš manau, kad šita mūsų knyga yra skirta noras, kad ją skaitytų tikrai tiek žmonės, kurie patys naujai gauna diagnozę, tiek žmonės, kurių turi artimą asmenį, tiek žmogiškųjų išteklių darbuotojai, kurie darbovietėje nori darbinti autistišką asmenį, ar ne. Ir aš manau apskritai, kas norim pajausti tą kitoniškumą, ar ne, ir tas spalvas mūsų, nes mes visi esam labai skirtingi ir tai yra žavu. Ačiū. Profesoriau, jums turiu klausimą. Ar galėtumėt truputėlį savo, to aštriu retrospektyviu žvilgsniu perbėgti per pagrindinės kultūrinės, psichiatrinės, medicinės, politinės ar kitokias priežastis dėl to, kad mes šiandien kalbam apie knygą, kurioje yra žmonės, kurie autizmo diagnozę gavo vyresnėme amžiuje, kas reiškia, kad jie vaikystėje nebuvo diagnozuoti. Tai tiesiog tokį reziumė, ar ne, retrospektyviu žvilgsniu apie tai, kodėl. Visų pirma, ačiū čia idėjos šitos sumanytojam ir realizuotojam ir visom, kur čia susirinkot, nes neeilinė čia diena ir knyga neeilinė, nežinau, kaip čia pavadinti, ir reabilitacija, ir skolos grąžinimas, nes aš iki šiol jaučiu tokį kažkokį kaltės jausmą, kad nežinau, kodėl vieni tada matė tą visą absurdą ir kiti apsisprendė nematyti, pasąmoningai čia viskas. Ir kažkaip tai tada buvo nejauku ir nemalonu. Tai buvo dalis visos tos sistemos, apie kurią mes ir dabar kalbam dėl karo vykstančio. Tai jinai gyva, tai yra, kaip sakyti, vertybių dalykai ir ta alergija kitoniškumui, tai jos dar yra daug ir nereikia čia ant ko nors pykti asmeniškai, bet sistemos jos yra alergiškos kitoniškumui ir tu privalai dirbdamas kasdienį darbą, ten vis tiek kitas lentynėlės sudėlioti, apsimesti, kad tu tiksliai žinai, kur autizmas, kur ne autizmas, reiškia, tarsi čia būtų tikslus mokslas kažkoks, tai ką dalis mano kolegų vis dar svajoja, kada ten tuos visus markerius suras. Tai čia gilios šaknis ir aš nesakau, kad kitur pasaulyje ten viskas ir tuo metu ir dabar, nes, kaip žinot, vakarai ten nugribavo į refrigerator armadą, o mes čia buvom, ta ankstyvoji vaikų šizofrenija buvo tuo metu.
Tai tai buvo daug tų veiksnių, kur nulėmė tokias istorijas. Tai čia šita knyga yra, ne disertacija, bet vertė didesnė už daugelį. To tikro mokslo, kur, atsiprašau, dažnai yra fake mokslas. O čia yra, sakykime, kokybinis tyrimas, prilyginčiau. Ir žmonės pasakoja, ir bent jau aš kai skaičiau, tai ten daugybė visokių jausmų buvo. Ir matom, kokios skirtingos istorijos pagal tos apsisprendimus, ta prasme, dėl autizmo. Tai kaip ir gerai išsiaiškinti, kas čia su tavim darosi, bet ar tu nori tą viešinti ar ne, labai, labai skirtingai žmonės ir dėl suprantamų priežasčių. Tai aš čia nesikartosiu, ką aš čia prisidėjau, tai kas neskaityt, galės paskaityti ten, bet tikrai ne mūsų 4. Mes tai čia su kolegė Ramūnė ir su jumis ir dar profesorius Jonas. Tai mes tokie apšildytojai. O tikrieji čia tie autoriai, tai yra 15 žmonių, kur, kaip sakyti, nuskenavo, pristatė mums, kaip ten buvo iš tikrųjų. Ir sakyčiau, autizmo reiškinys tai galbūt yra toks klasikinis ta prasme, kad jis provokuoja. Ne tie žmonės, bet tas reiškinys jis savaime provokuoja. Tai ne vienintelis reiškinys, aišku, paaugliai jie savo elgesį provokuoja. Ir aš mačiau daug paauglių maištaujančių, kurie buvo diagnozuoti kaip šizofrenija, LGBT provokuoja, ar ne? Ir va čia yra išbandymas visuomenė, man kiek jos yra brandžios. Ir ta prasme Lietuva bręsta tokiu lietuvišku būdu, reiškia taip lėtai, bet yra tie pokyčiai akivaizdus ir šita knyga yra. O kad ten, ką aš bandžiau, reiškia, taip gal padrikai, bet pristatyti tokiam įžvalgom, tai taip susidėjo ir geopolitiniai dalykai. Ir reikia žinoti, kad mes čia unikalūs buvom ir esam, nes mes kaip tokie šnipai buvom, mes buvom to šėtono sistemai, bet okupuoti. Ir bent jau mano kartą mes svajojom apie laisvąjį pasaulį, reiškia. Ir va dabar, kai būna diskusijos, tai man kartais neaišku, iš kur mes atėję, kai kartais ir kolegų tarpe yra nostalgijos daug ir nenoras vis tik tai, rimčiau panalizuoti tą praeitį, taigi aš vėl ne už kokią raganų medžioklę, kaip galim kurti ateitį, jeigu mes neanalizuojam. Jeigu mes neanalizuojam, tai žmonės ateina ir papasakoja. Aš buvau beje pirmasis Lietuvos psichiatrų asociacijos prezidentas ir tuo metu kėliau klausimus, nes buvo labai geras laikas. Nes buvo 90, 91, 92, bet dauguma kolegų, sakė, tai kaip čia negalima sakyti, kad kas nors blogai buvo. Tai čia irgi galima suprasti žmogiškai. Tai visas tas susideda, dažniausiai tai yra žmogiškai suprantami dalykai, bet mes turim kiek įmanoma prisiversti reflektuoti visą tai, kas buvo, nes tik taip sveikimas įmanomas, o ne dangstyti reiškia ir nenorėti prisiminti, nes kam čia reikia. Tai ta prasme čia labai, labai vertingas indėlis į tą sveikimo procesą. Ačiū labai, gydytoja. Norėčiau jūsų paklausti. Mes žinom, ar ne, kad viena iš tikslinių grupių, su kuria jūs dirbat, yra būtent suaugusieji žmonės, kurie ateina klausti, ateina pasitarti dėl galimybės galbūt turėti arba atmesti diagnozę. Ar galėtumėt, reflektuodama savo klinikinę patirtį, pabandyti nupiešti, koks yra socialinis portretas žmogaus, kuris pas jūs ateina? Apie ką mes kalbam, apie kokią socialinę grupę? Ar mes labiau kalbam apie moteris, vyrus ar kitą lytį, ar mes kalbam apie tam tikro socialinio sluoksnio, tam tikro išsilavinimo žmonės? Ar tai yra tiesiog pavienių unikalių žmonių istorijos ir gyvenimai? Laukiau, kokį klausimą užduosit, iš tikrųjų net pasirepetavau, ką galėčiau atsakyti, bet uždavėt klausimą, kurio aš nesirepetavau. Tai iš tikrųjų aš
beklausydama jūsų aš galvoju, ar aš galiu tą žmonės kažkaip suklasifikuoti. Tai turbūt, žinokit, negaliu. Galbūt būna kartais tam tikrų tendencijų, sakykime, kadangi mes dar spėjom 20 metais prieš pat pandeminį užsidarimą pasižiūrėti tą ir aptarti filmą Nematomos, būtent apie autistiškas moteris, tai tikrai vienu metu buvo tam tikras srautas autistiškų moterų, bet tai buvo labai savaime susijęs su tai, kas buvo viešoje erdvėje. O kalbant taip apie kasdienybę, tokią jau nusistovėjusią kasdienybę, tai tikrai yra ir vyrų, ir moterų, ir labai išsilavinusių, ir mažai išsilavinusių, ir turinčių įvairių gretutinių problemų, tokių kaip nerimas ir depresija, ir neturinčių jokių rimtesnių problemų. Tai iš tikrųjų pati žmonių įvairovė yra labai labai nemaža. Aš galiu pasakyti, ko dažniausiai klausėte žmonės atėję. Tai daug kas nori paaiškinimo, iš tikrųjų, nes turbūt sužinojimas kažkokios, na, sakykime, šiuo atveju tai yra diagnozė. Vis tiek mes mediciniam pasaulyje turim diagnozes. Tai yra paaiškinimas, kodėl aš esu toks, koks esu. Tai vienas toks turbūt svarbus dalykas. Yra tam tikra grupė moterų, kurios ateina, kai jų vaikam yra nustatomos autizmo spektro sutrikimų diagnozės. Jos taiga pradeda matyti kažką savyje ir ateina pasitikslinti. Na, dažniausiai iš tikrųjų tai būna pakankamai smalsus, besidomintys savimi žmonės. Tai ačiū. Ir dar vieną to pačiu, nepasprukit, dar turiu klausimą jums. Mes labai dažnai viešoje erdvėje ir bendraujant su suaugusiais žmonėmis, kurie kartais atrodo jau yra gal netgi labai jau užtikrinti savo žinojime, kad esu kažkur spektre, kad tikrai turiu kažkokius ryškius labai autizmo bruožus, bet vyrauja tokia tarsi nuostata ar toks įsitikinimas tarp žmonių, kad na, aš arba atidėliosiu ilgai kreipimąsi į specialistus, arba visai to nedarysiu, nes tarp psichiatrų egzistuoja nuostata, kad tai yra kažkas nerimto, kad tai yra dabar kažkokia tiesiog madinga tendencija, kuri greitai praeis ir ateis kažkas kito. Ir kaip jūs matytumėt iš vidaus žmogus esantis, ar vis tik labiau linktumėt sutikti, ar sakytumėt, kad tai yra labiau gal išimtys nei taisyklės? Iš kur ateina apskritai tokios nuostatos? Visuomenė visą laiką turi pačių įvairiausių nuostatų, kuriomis bando paaiškinti, kaip veikia pasaulis, ar ne? Tai visą laiką reikia sukurti kažkokią teoriją, jeigu nežinai, kaip veikia, tai susigalvoji. Šiaip galiu pasakyti, kad patys autistiški žmonės yra mano pacientų grupė, kurie, jeigu jie ir Google pagalba kažką išsiaiškina, jie dažniausiai nelieka su tuo vieni patys ir neskelbia visiems, bet jie ateina vis tik pasitikslinti pas specialistą. Gal tai yra susiję su to, kad jie linkę kartais laikytis ganėtinai tiksliai taisyklių, nuo taisyklės sako, kad vis tiek šitą dalyką turėtų atsakyti specialistas. Tai dabar, kodėl visuomeniai yra tų tokių apie tą nerimtumą ir tarp specialistų, man iš tikrųjų sunku pasakyti. Na, galbūt todėl, kad gydytojas psichiatras savo kasdieniam darbe labai dažnai susiduria iš tikrųjų su labai sunkiomis būsenomis, visos psichozės, galų galia ta šizofrenija, alkoholinė baltoji karštligė, smegenų įvairūs pakenkimai ir su tuo susiję sutrikimai psichikos. Tai yra tikrai labai dažnai sunkios būsenos. O čia ateina, truputį nerangus žmogus, dirbantis ten visai neblogą darbą, turintis šeimą, kaip kažkada man sakė viena pacientė, nėra depresijos, nes jūs spalvotai apsirengus. Spalvotai apsirengęs, dar su spalvotais gal ir plaukais ir taip toliau. Gal kai kuriems kolegoms iš tikrųjų tas pirmas įspūdis netrodo sudėtingas. Bet jeigu paklausai to žmogaus istorijos, jeigu iš tikrųjų išsikalbi, kas vyksta jo gyvenime, tai ten iš tikrųjų dažnai randi ir tuos dalykus, kurie yra labai sunkus. Tai galų galia tas nerimo įvairūs sutrikimai, kurie yra paralyžiuojantis ir visiškai iškertantis iš gyvenimo, depresijos įvairaus laipsnio, depresijos tokios, kad žmogus negali gyvenimo gyventi. Tai aš manau, kad pats autizmas, jis aišku įneša dalį sunkumų visuomenėje dėl to paties autistiškumo kartais, bet visą laiką reikėtų dar pakalbėti ir apie tuos gretutinius dalykus, kurie būna ir jie tada būna tikrai labai sunkus. Tai aš sakyčiau, kad autizmas gali būti lengvas, gali būti ir labai labai sudėtingas. Dėkui labai. Jurgita, tavęs noriu paklausti. Paprastai viešojoje erdvėje, kai mes kalbam apie suaugusiųjų autizmą diagnozę, yra paprastai, vyraujantis toks
naratyvas apie tai, kad tai yra tarsi raktas į išsilaisvinimą, į daugybę klausimų atsakymus galima gauti. Na ir toks tarsi paaiškinimas, kas vyko iki tol. Bet lygiai taip pat mes žinom, kad diagnozė vyresnėme amžiuje ne tik atsako į klausimus, bet ir sukuria naujus iššūkius ir klausimus. Ar galėtumėt, galvodama apie žmonės, kurie galbūt šiuo metu yra kelyje apsisprendime kreiptis dėl diagnozės nustatymo, su kokiais iššūkiais galima susidurti jau gavus diagnozę, nepaisant to, kad bus labai daug pridėtinės vertės ir labai bus didelis galbūt palengvėjimas ir kiti dalykai. Kokius klausimus gali tekti atsakyti savo, ne? Nes tai keičiantis santykius su savim, keičiantis santykius su kitais žmonėmis dalykas ir tai turi poveikį. Aš irgi kaip gydytoja rašiausi atsakymus, bet šito, nes nežinau, net ar yra toks atsakymas, todėl kad yra labai individualu. Ir tada reikėtų pasakoti apie kiekvieną, bet lygiai taip pat kaip kiekvieną iš mūsų, nes nesvarbu, kad yra kažkas bendro ar ne, kad yra autizmo diagnozė. Bet dažniausiai tai tik yra vienas bendras dalykas. Visi yra unikalūs ir individualūs ir kiekvienas turi savo iššūkių. Ir jeigu diagnozės gavimas vidinį išlaisvinimą atneša kažkokį gal ir momentinį, ar ne, nes kaip ir gydytojas sakė, kad aš žinau, kas man buvo, ar ne, ir tas, kai jūs ir sakote apie, kad kažkoks keistas. Tai tas keistumas dažniausiai autizmo atveju būna su labai neigiama konotacija. Ne keistas, bet nenormalus. Nebijokim to žodžio, nes tokį naudodavo, ar ne, ir iki šiol dar jį naudoja. Tai žinojimas, kad ne aš esu nenormalus, o aš turiu dalykų, kas man sukelia iššūkių ir kad reikia ieškoti pagalbos. Tai čia toks gal vienas ar ne iš tokių teigiamų dalykų ir iš tų pliusų, bet kaip toliau viskas, tai labai priklauso nuo žmogaus, bet kokiu atveju šis laikas sakysiu, kad mes patys savo apendicito neoperuojam, patys savo netaisom dantų ar ne, tai čia yra lygiai tas pats, reikia ieškoti pagalbos ir taip tu turėsi pats visus savo kelius praeiti ir tos iššūkius įveikti arba rasti būdų, kaip juos įveikti, bet su pagalba tai bus lengviau. Lygiai taip pat ir rasti būdų, kaip paaiškinti aplinkiniam, kaip paaiškinti šeimos nariam, darbe kažkokius dalykus, mokymos įstaigus tvarkyti. Tai dviese visą laiką yra lengviau, ar ne? Bet ką nešti ir bet ką įveikti. Tai tikrai, ar tai būtų gydytojai psichiatrai, ar mano kolegos psichologai, argi net Barboros bendruomenė įkurta. Tai tikrai ieškokit, net jeigu būna taip, kad nepasisekė, netiko kažkas pasakė, kad tu spalvotai apsirengus to negali būti depresijos, tai čia yra vienas žmogus, ar ne? Ir nesvarbu, kad yra gydytojas, jis irgi gali klysti ir turėti savo kažkokių dalykų. Tai nėra vienas tas nuosprendis, kad ne, tau nebereikia toliau. Paieško toliau, tikrai rasit savo žmogų, kas padės. Visą laiką galima kreiptis į Barborą ir, Barborą galima kreiptis ir tikrai rasti kažkur tai ir bendrom jėgom galim rasti tos pagalbos, bet jas tikrai reikia ieškoti. Prašau. Aš norėjau pridurti šiek tiek, nepažvelgiant į žingsnį atgal. Kadangi su autistiškų žmonių bendruomenė bendrauju jau tikrai ne vienus metus ir labai daug tų žmonių matau, kurie ateina, išeina, praeina, ar ne, taigi sėdi ant upės krašto ir žiūri, kaip lapai upė plaukia, ar ne. Tai pradėjau matyti tendencijas, per kokį 3 metų aš pradėjau matyti tendencijas, kad žmogus dažniausiai ateina, tai būdavo, kad labai nedrąsiai. Kažkur susiranda, sako, ir būna tokių žinučių, kad man reikėjo, aš metus ruošiausi parašyti jums laišką. Rašiau tas laiškas, tai būna, kad sveiki, man atrodo, aš esu autistiška, ten gal galėtumėt kažkur nukreipti. Ir tai žmogus ateina, jau metus jisai žiūrėjo, stebėjo, ruošėsi ar ne ir atėjo. Tada žmogus matau, kaip nedrąsiai pasibeldžia į bendruomenę, mes jį priemam. Tada jis galbūt po kokių 3 mėnesių išdrįsta prisistatyti bendruomenį. Ne? Ir tai irgi užtrunka. Tada matau, kaip įsijungia į veiklas, išdrįsta ateiti po pirmą susitikimą. Tai irgi žmonės po metus drąsinasi ateiti pirmą susitikimą. Po to, kai jau ateina, tai jau ir dažniau ateina. Tada pradeda paprastai toks etapas, dažnai būna, kad žmogus sako, pasiryžta diagnozijai. Tai reiškia,
išsavė diagnozės, ar ne, ar kažkokio galbūt, sakykime, psichologų, įtarimų ar pastebėjimų, sako, viskas, aš jau esu pasiruošęs procesui, kur man čia jau, žodžiu, ką keičia tas procesas, apsitarė bendruomeniai, kur pas kokį čia specialistą. Va, ir tada jau, ir vis čia tie procesai, jie tiesiog labai ryškiai, labai ilgus užtrunka. Ir matau, kai žmogus pasiruošia, tai jis nueina, tada gauna diagnozę. Tada mes švenčiam diagnozės. Ar ne, vat Tatjanos diagnozę šventėm su tortu, buvo užrašyta ant tortos autizmo diagnozė. Tai žinokit, kaip žiūrėjo į mane šitoj kepykloj, kai paprašiau tokio užrašą. Tai tada tu turi kam pasisakyti apie tą diagnozę. Tu nelieki su tuo vienas. Ir jau dar vienas etapas, tai yra tas atsiskleidimas ne tik toj savoj saugioje aplinkoje, ar ne, bet atsiskleidimas visuomeniai. Ir tai yra labai svarbus etapas, kodėl. Tai vieniem tai yra istorija knygoje, kitiem galbūt bendravimas, kažkoks interviu davimas žiniasklaidai, kitiem galbūt atsistojimas ir kolegom darbe pasakymas. Labai skirtingas, bet iš principo tai jau matau tą etapą, kai žmogus, jau išdrįsta pasakyti viešai. Ir tai duoda tam žmogui labai daug, nes jis tą dažnai sako iškeltą galvą. Ir mūsų bendruomenės tikslas, kad tu apie tai kalbėtum ne apie kažkokį, tokį, dalyką, kurį aš slepiu, bet kad tu atšventi su tortu, pasakai iškeltą galvą ir tu turi užnugarį bendruomenę. Tai ir tas tendencijas, atrodo, daug žmonių praeina, bet tie etapai iš principo jie ir finalinis etapas tai yra davimas kitiem. Tai reiškia, kad aš jau esu stiprus, aš atsiskleidžiau, pasisakiau ir aš jau dabar galiu naujiem atsidūrusiam tam lapui plaukiančiam dar pradžioj, aš jau galiu, sakykime, būti tas pagalbininkas ir patarėjas. Tai tokie procesai būtų tendencija, jeigu taip. Ačiū labai. Aš tiesiog gal iš savo antropologinių pastebėjimų ir patirties pasidalinti norėčiau apie tuos iššūkius, nuo kurių ir pradėjau, nes tekę klausyti interviu, daryti istoriją su suaugusia autistiška moterimi, kuriai buvo irgi diagnozuotas autizmas jau gerokai virš 30, ir kaip jos gyvenimas stipriai pakeitė, nepaisant to, kad jai pačiai, ir tai buvo toks didelis palengvėjimas ir tokio, sakykime, kitoks akių atsiverimas į save ir į pasaulį, bet vienas dalykas, dėl kurio ji nepramatė arba kurio net nebuvo galima pramatyti, tai yra tai, kaip, pavyzdžiui, pakeitė jos santykį su mama. Nes mamos reakcija į dukros diagnozę buvo apie tai, kad aš kažką praleidau ir aš praleidau kažką svarbaus tavo gyvenime, kai tu buvai jaunesnė. Nežinau, kiek mes turime laiko, ar mes jau galim pereiti prie auditorijos klausimų, ar ne? Tai ar man prieiti su mikrofonu ir mes jau dabar turim rankų mišką? Labą dieną visiems. Tai labai noriu pasveikinti ir tikrai nuoširdžiai džiaugiuosi ir pavydžiu, kad yra tokia knyga pagaliau Lietuvoje. Bet šiandien čia pristatymė aš suprantu, kad nesėdi nei vienas žmogus, kurio istorija, kadangi neskaičiau, tai nežinau, ar kokia istorija Barbora savo pristato ar ne, tai šiandien nesėdi čia nei vienas žmogus ir suprantu, kad tai yra tas etapas, ta tema, kuri turbūt ilgai dar tvyros. Tai kas turi įvykti, kad iš tikrųjų žmonėm būtų drąsiau ateiti ir sakyti, taip, aš esu suaugęs žmogus, aš esu autistiškas žmogus ir aš pristatau savo istoriją. Tai gal čia ir yra tas etapas, nežinau, bet šita knyga, čia toks ir klausimas, ir pasvarstymas. Iš tikrųjų, mintis, kad šitos istorijos būtų anonimiškos, nebuvo pačių žmonių būtina sąlyga. Pradėkim nuo to, nes tai yra tarptų istorijos žmonių, kurie tikrai yra ne vieną interviu viešai davę ir kalbėję apie savo autistiškumą ir nereiškia, kad jie tą slepia viešam gyvenime. Dėl ko mes pasirinkom, kad jos vis tiek liktų anoniminės istorijos, nes tikslas buvo atskleisti tuos pačius giliausius jausmus, tas pačias sunkiausias istorijas, kur vienas dalykas, kai tu viešai bendrauji su žurnalistu ir ten papasakoji savo, nežinau, kažkokias studentiškas situacijas, dar kažką, ar ne, tai yra vienas sluoksnis. Bet kai tu šneki apie savo, romantinius santykius, apie savo kažkokias, ne visada jau
jau norisi, kad visi va taip skaitytų ir žinotų, kad tai yra tavo istorija. Ar ne? Tai sakykime, tai šiti tikrai dauguma žmonių nėra, jeigu prieš kokius, nežinau, 6 metus aš atsimenu, kai žurnalistai rašydavo, gal gali surasti kokį autistišką asmenį, kuris viešai pakalbėtų, tai ten būdavo šakės, ieškai, visų prašai. Dabar aš jokių problemų gali rasti, nežinau, 100 tikrai, kurie galėtų atsistoti ir pabendrauti su žurnalistu ar dar kažką. Tai bet mūsų tikslingas buvo toksai pasirinkimas, nes norėjom ir pačių žmonės, ypatingai, bet Jurgitos buvo visada jinai kaip psichologė, kaip tas sargas stovėjo, sako, pažiūrėk, to nedėkim. Tai yra, mes juos pačius irgi norėjom, nes autistiški žmonės kartais yra labai atviri ir labai nori ir jie kartais galbūt netgi neįvertina, kiek jie atvirai pasisakė ir kokį tai gali turėti galbūt, sakykime, įtaką tiek jo santykiam, nes kalbame apie santykius su tėvais, kalbame, žinot, ten po to gali labai būti bangų nuvilnijančių. Tai mes iš tikrųjų taip norėjom ir apsaugoti. Dėl to toksai yra pasirinkimas, bet aš matau auditorijoje tikrai ne vieną mūsų bendruomenės narį, tai labai džiaugiuosi ir ačiū, kad atėjot ir tikrai yra, čia sakysim, pakelkit ranką, kas yra autistiškas. Tai tikrai ne viena ranka pakils. Ačiū už klausimą ir ačiū už atsakymą. Dar turim vietos. Skaičiau, dirbu su vaikais ir paaugliais, sakykim taip. Ir turiu problemų tai, kad nei vaikai, nei tėvai nepripažįsta. Ar galėčiau parekomenduoti patiems paaugliam arba jų tėvam paskaityti, kad, sakykim, lengviau priimtų sprendimą, kreiptis pagalbos. Tikrai galėtume tėvam, tai tikrai rekomenduoju paskaityti. Čia paaugliai pas mane yra 16-18 iki 21. Tai ten tikrai nėra nieko su ženklu S. Saugojomės dėl to, kad kas paskaitysit, pamatysit, kad tai tikrai yra labai atvira ir kaip ir Barbora minėjo, kad pasaugoti tiesiog tos žmonės, nes sakykime taip, neurotipiški žmonės ar ne, kur ir ten yra didžiųjų dauguma, tai mes turime tos vadinamus baltus melus, kažką bandome sukti, atrodyti gražiau ir ten kažkaip kitaip papasakoti. Ten žmonės pasakoja labai atvirai. Yra įvairių istorijų, yra labai blogų patirčių, labai skausmingų, bet tai nėra kažkas tokio, apie ką nebūtų galima skaityti paaugliam. Bet tik vienintelė gal jau tokia asmeninė rekomendacija būtų, kad žmogus turėtų po to su kuo apie tai pasikalbėti. Kad neliktų vienas, perskaitęs, atpažintų save, savo kažkokius dalykus ir po to nežinotų, ką su to daryti. Tai kad jeigu kažkam rekomenduosit, tai pabūkit šalia tada ir po to pasikalbėkit apie tai, ką perskaitė, kaip suprato ar ne. Gal reikėtų kažkom tai padėti, gal kažkur tai nukreipti. Tai pasikartosiu, būkim draugiški autizmui ar ne, ir pabūkim šalia su tai žmonėm. Dėkoju, dar turim laiko vienam klausimui, ar jau turim? Pirmiausiai, tai labai dėkojam, nuoširdžiai lenkėmės, esu mokytoja. Labai norėčiau ir prašyčiau jūsų, kad jūs daugiau reklamuotumėt, kad jūs padėtumėt švietimui. Tai yra tikrai tragedija. Nebijokim pripažinti, bet nepripažįsta, mokytojai nemoka dirbti su autistais. Tai yra tikrai, tai kiek įmanoma. Reklamuokite, mokyklas ateikite, jeigu įmanoma. Rašykit, mes nuoširdžiai priimsim ir patys iš jūsų mokysim. Dėkui jums. Ačiū jums. Sveiki, esu Lukas, iniciatyvos ambasadorius, ergoterapeutas, dirbu su vaikais turinčiais autizmo spektro sutrikimą ir būna taip, kad, ateina vaikas, gauna diagnozę, ir tėvai galvoja, kaip čia jį dabar pakeisti, pritempti prie tos įprastos raidos ir išgydyti, ar ne? Tai norėjau paklausti, ar yra jūsų bendruomenė, kurie išsiaiškina, kad yra diagnozė ir bandymas ieškoti tos strategijos, to metodo, kad kažkaip tai save pakeis, kažkaip tai įtent tuos įgūdžius ir panašiai. Kalbant apie suaugusiuosius, tai dėl ko yra toksai visuomeniai mitas, atrodo, sako, kur tie suaugę dingsta, ar ne, ar kodėl jų nebesimato, arba, sako, pasveiksta nuo autizmo, ar ne, su amžium. Tai
niekas nuo nieko nepasveiksta, čia ne liga, bet natūralu, kad žmonės, išmoksta maskuotis. Išmoksta ir ypatingai autistiškos moteris, išmoksta pamėgdžioti neurotipinių žmonių elgesį, bando įsipaišyti, kartais galbūt ne visai galbūt ir pavyksta, bet į tas visas socialinės taisyklės rašytas ir nerašytas, ar ne. Ir taip kažkaip aplinkiniam lyg gal atrodo, kad tas autizmas kažkur dingo, ar sumažėjo, ar ne, ir panašiai. Tai tos strategijos, sakykime, yra, bet tai yra tas, toks galbūt nelab daug reikalaujantis, ar ne, žmogui, kainuojantis, sakykime, būdas. Bet iš tikrųjų, apie ką diskutuoja patys autistiški suaugę, ar ne, tas strategija, sakykime, ar ne, tai pirmiausia, sako, jie nori būdų taisyklių, kaip tokį dalyką, pavyzdžiui, kaip mes čia turėjom diskusiją neseniai, kaip elgtis autistiškam žmogui verslo kontaktų renginyje. Ar ne, kuris iš principo nemėgsta bendrauti, jam nedrąsu prieiti ir vyksta diskusija. Tai jie susirašo 5 punktus, ką reikėtų ar nepadaryti, kaip galima, sudeda tai tokias, sakykime, taisyklės normas ir išsisprendžia savo situaciją. Tai labai tokiais konkrečiais ir iš tikrųjų, Jurgita galėtų pridurti, mes turim, Jurgita veda savipagalbos grupės autistiškiam suaugusiam, tai irgi kelia labai įvairius, diskutuoja strategijas ir klausimus. Tai mes ten nekalbam nieko tokio, apie ką jūs nekalbėtumėt, arba mes nekalbėtumėm, bet atsakant į kolegas, tai su vaikais gal labiau tas jaučiasi ir tas noras pakoreguoti, padaryti, kad jis būtų toks, kad jis būtų tinkamas ir taip toliau. Tai jau kai ateina suaugę pas mane, tai ta didžioji dalis knygų, kurie pasakoja savo istorijas, jie išvengia to, todėl kad tada nebuvo diagnozės ir nebuvo pagalbos. Tai iš tos pusės gal jiems ir pasisekė, nes niekas nebandė jų kažkaip padaryti tinkamais, kad būtų visuomeniai gyventi. Mes, kai susitinkam, tai būna įvairiai. Gal pradžioje ir būna noras, kad ką aš galiu padaryti, kad aš pritapčiau ar būčiau ten toks, kaip visi nesako, bet kad man būtų lengva kažkaip tai gyventi. Bet labiau pažįstant autizmą ir save, tai tiesiog individualiai ieškai būdų, ne kaip pritapti, bet kaip aš gerai jaučiuosi pats su tuo, ką aš turiu. Ir mes su Barbora, kartais kai vedam mokymus, man labai patinka Barboros frazė, kad yra specialūs poreikiai ir individualūs poreikiai. Kuom jie skiriasi? Ne, aš nekalbu ten pačius sunkiausius dalykus ar ne, ir sunkiausią spektro dalį, bet jeigu aš nemėgstu garso, tai čia yra specialus ar individualus poreikis? Ir ne, aišku, skirtingai neurotipiški su tuo garsu nepakentimu gali tvarkytis, bet labai priklauso nuo to, kaip mes žiūrėsim. Tai aš labai džiaugiuosi, kad toj mano kelionėje kartu su autistiškai žmonėm, kad jie, kaip aš sakau, kaip tie svogūnėliai lupasi iš tų visų kaukių, primetimų, kažkokių nuomonių, reikalavimų ir atranda save, jie labai nustebus yra. Ir kai jie patys tą pamato, tai aš tada labiausiai džiaugiuosi kaip specialistas, kuris padeda tokiam žmonėm. Ačiū. Ir mes dabar dar turim papildymo, bet jau aš noriu iškart pasakyti, ar ne, kad ir profesorius Matėjau kėlė ranką, tai kad jūsų papildymai būtų ir baigiamasis žodis. Aš labai trumpai, iš tikrųjų, kadangi Lukas vis tiek paminėjo tėvus ir vaikus, o paskui mes nuklydom į suaugusiuosius, tai vis tiek kalbant apie tėvus labai norėčiau pasakyti. Iš tikrųjų, tėvai, kai jie sužino kokią vaiko diagnozę, kokia tai bebūtų diagnozė, labai kyla daug įvairių dalykų, daug kaltės jausmo. Ir tada atsiranda ir bandymas taisyti ir lyg tai kažką padaryti. Tai mano manimo, ypač kai susiduriam su vaikais, pagalba visai šeimai ir darbas su tėvais yra vienas iš svarbiausių dalykų. Tada mes tikrai galime užkirsti kelią to vaiko taisymui ir pritempimui iki kažkokios normos, nes tas tampimas iki normos, žinokit, tikrai yra labai skausmingas. Pasiriau. Aš taip pat šiuo klausimu išgirdęs pagalvojau, kad kadangi man kaip vaikų paauglių psichiatrui tenka konsultuoti ir būti tuo, kuris praneša tėvam,
vaiko, kuriam 2, 3, 4 metai būtent tokia diagnozė ir tada mes matom visą spektrą reakcijų, skaitant paiešką stebuklingų būdų, kurių visą interneto platybėse gali surasti ir galima suprasti tėvus. Tai čia pritariu daktariai, kad čia mums dar nerti dirvonai, kaip mes turim stipriai dirbti su šeima ir kaip mes turim dirbti su tais žmonėm, kurių šitą knygą nepalėtė, nes čia kaip toks ledkalnio viršūnė, ne? O kiek yra žmonių, kurie, kadangi jie taip ir neišmoko alternatyvių komunikacijų, jų nieks neišmokino ir jie nekalba, tai įsivaizduokit, koks jų likimas laukia, kai jie patenka į nuolatinės globos įstaigas ir ten prilyginami chroniniam, psichoziniam ligonėm ir taip toliau. Tai mes dar net nenorim apie tai galvoti ir sistema vaidina, kad nežino šitų tragedijų. Tai čia irgi dar bus ką veikti, o jum dar kartą didelis ačiū. Tai kadangi mano baigiamajai kalbai laiko neliko, tai aš sakau labai trumpą ačiū visiems diskusijos dalyviam, visiems auditorijoje uždavusiems klausimam. Ir mano galbūt tiesiog tik tai toks reziumuojantis paskutinis sakinys būtų, kad galbūt mes šitoj srity dar daug dalykų nežinom, kaip daryti, ką daryti, bet jeigu mes perskaitysim šitą knygą, mes tikrai sužinosim daug, ko nedaryti ir kaip nedaryti, nes tos istorijos būtent yra apie tai. Tai ačiū visiems, geros dienos ir